Chris is coming? No. No, I'm not, no. Gerai. Čia aš kokie varšio. Kalbėk. Irgi tu negali versti, tu kalbėsi gana. Aš biškai pasikeičiau. Ne, problema yra, aš suprantu, ką sako. See, I can listen to what he says now, Aš dabar galiu klausytis, ką jis sako. and I know if he's translating correctly. Ir aš žinau, kad jisai gerai verčia. I didn't say that. O, nu aš verčiu gerai. Sako, aš patikrinsiu, nes mes gerai. Aš jau padedu jam mąstyti į priekį, bet jisai pasikeitė. Bet jisai supranta, svarbiausia, kad aš negaliu labai greitai išversti, nes jisai supranta. See, the problem with Virginius, though, Problema su Virginijum, he talks really fast. jis kalba labai greitai. And so it's a little bit harder to catch him making mistakes. Ir labai sudėtinga pasaulio, jis daro klaidas. Anyway, it's amazing that it's been 22 some odd years since I first came. Kažkur tai prieš 22 metus, kai aš pirmą kartą atvykau į Lietuvą. Working in, Rinkuškai, right? Rinkuškėse dirbo... You live there? No, not Rinkuškai, Radviliškai. Radviliškai. I'm getting them mixed up. Yeah. Virginius and Jonas were neighbors with us. Virginijus ir Jonas buvo kaimynai, ginkūnai. Ginkūnai. See, I still had them wrong. Pasitaisėm, ginkūnai, tai buvo prie Šiaulių rajonas, va tai būtų Gneva, tai buvo ginkūnai. Oh, Radviliškis. No. No, I know Ginkūnai, but where was Radviliškis that I saw? 10 kilometers from Šiaulių. Okay. But it's been too long. I'm getting old. Senai ir jis jau sensta, pamiršta, aš pataisysiu. Ginkūnai. It's good I didn't get that mixed up. Man. Anyway, one of the, besides going out colporting and working with Virginius, Su tais visais knygnešiais Virginijus irgi dirbo. and I remember, I think it was you were with us one night, and maybe Jonas was there in our flat. Ir vieną vakarą Jonas greičiausiai ir aš buvom ten, tame bute, kur jie buvo And there was remember this? Garsiai kažkas tai daužė duris, neįsivaizduoju, nepamenu. You don't remember? Oh, the guy, he was drunk. He was trying to get in the flat. Kažkoks tai girtas žmogus, jis veržėsi, bandė įeiti į vidų. And Shannon and I mean, the door wasn't that strong back in those days. Ir tos durys nebūdavo tokios stiprios, ir Shannon ir Joshua Yeah, we had no idea. I mean, we're sitting there leaning against the door, to make sure this guy doesn't break it down, wanting to get in. Ir net neįsivaizdavo, kas bus toliau, ar tas žmogus sulaužys tas duris. He's yelling because he thinks he lives here. Jis galvojo, kad jis ten gyvena. And I think you went and jumped off the second floor balcony and went around to see who it was. It was either you or Jonas. No, not I. You're coward. Kažkas tai iš antro aukšto iššoko, apibėgo aplinkui, pasižiūrėti, kas tenai beldžiasi. Bet tai nebuvo aš. Okay. He was too scared too, isn't it? Jis per daug bailus, kad tai padaryta. Okay. Did you change that to make you stop? Oi, Anyway, but that was one of the first memories that I had here in Tai Lithuania. yra patys pirmieji tokie įsimintini dalykai, ką aš prisimenu iš Lietuvos. I was young, I was scared, Aš buvau jaunas, buvau išgąsdintas, but now Lithuania is my home. bet dabar Lietuva yra he is lying now. Ir Kažkur dabar jis sako, Lietuva yra mano namai, o gyvena jis Amerikoje. Aš negaliu tai versti. Okay, Lithuania is my second home. So is that better? Pasitaisė. Lietuva yra mano antrieji namai. Anyway, I have many friends here, Aš čia turiu labai daug draugų. and most of you, or all of you, I consider to be my family. Ir daugumą iš jų aš tikrai galiu pavadinti savo šeimą. Lithuania will always be right here. Čia, Lietuva Cepelinai yra tavo čia. mėgstamiausias maistas. What? Cepelinai mėgstamiausias Okay, maistas. that is true. Cepelinai mėgstamiausias maistas, jo virėja neringa. Yeah, we had cepelini last night. Ir vakar turėjo taip pat valgyti cepeliną. Anyway, it's been 10 years since I've left, 10 metų praėjo, kai aš jau išvykau. and a lot has changed in my life. Daug dalykų pasikeitė mano gyvenime. I went to college, finished college. Nukeliavau į koledžą, pabaigiau jį. Wasn't necessarily my choice for a degree. Nebuvo tikslas gauti į diplomą. Yeah, because of my vision. Most of you know I'm legally blind. Greičiausiai jūs žinot, kad iš tikrųjų aš esu kaip ir labai blogai matau. So I can't drive a car. I couldn't go to an actual college. Aš negaliu praktiškai vairuoti mašinos, aš negaliu keliauti šitą mokytis koledže. So all of the college that I did, I had to do online through the computer.
Visą, ką aš galėjau mokytis koledže, tai aš per kompiuterį, interneto pagalbą. And so they don't have very many options. O, options kas yra? Pasirinkimų daug. Neturėjau labai daug pasirinkimų. So I chose business. Ir tada aš pasirinkau verslą. And I thought, my heart is in the mission work. Mano širdis yra misijos darbe. I would think, theology or teaching or something like that would be good. Ir tada teologija, mokymas, tai būtų kažkas tai tokio, kas tiktų man. But all I had, an option was business. Bet tik vienintelis pasirinkimas buvo verslas. And so as I studied business, I was confused at first. Ir kada aš studijavau tą verslą, aš kažkaip tai buvau pasimetęs visų pirmiausia. But as I got into some of the topics, Bet kai aš po to pradėjau mokytis kai kuriuos dalykus, I learned that, there are a lot of principles here that are also good for mission work. ir tada aš atradau, kad daugelis principų, kuriuos aš mokiausi, yra geri ir juos galima pritaikyti misijos darbe. In the business world, they don't have the golden rule. Versle jie neturi auksinės taisyklės. You know what the golden rule is? Jūs žinot, kas yra auksinės taisyklės. That's right. The business world, they have what they call the platinum rule. Versle jie turi tokią taisyklę, kurią jie vadina Platono? Maybe it's more expensive. It's more expensive. Platininė taisyklė. And so it's not just do unto others. You need to take it a step further. You need to do more for others than you would do for yourself. Verslas sako, jūs neturite daryti taip, kaip jie daro, bet jūs turite eiti toliau ir padaryti daugiau, negu kad daro kiti. The principle is still in the Bible. Ir tas principas yra Biblijoje. Jesus said when if somebody asks for your coat, you give them your shirt also. Kai Biblijoje yra pasakyta, kažkas tai prašo jūsų apatinių, duok jam ir daugiau. If somebody asks you to go a kilometer with them, you go 2. Jeigu kažkas paprašė su tavim nueiti kilometrą, nueik su juo 2. So the principle is there. Ir principas yra tenai. And I started thinking, as Christians, the golden rule is good. I mean, that's what the Bible says. Ir kaip krikščionys mes tikrai sutinkam, kad auksinė taisyklė yra gerai, tai yra Biblijoje. But we need to take it that step farther. We also need to use that platinum rule. Bet mes taip pat turime žengti pirmyn, žengti toliau ir pasinaudoti tą platininę taisyklę. Because we are Christians. Nes visi krikščionys. Our greatest example is our daily lives. Pats geriausias pavyzdys yra tų žmonių gyvenimas, jų kasdienybė. We come to church, people see us, we're good people. Mes susirenkam čia į bažnyčią, žmonės žino, kad mes esame geri žmonės. But what happens when we go home? Bet kas įvyksta tada, kada mes grįžtam namo? It's kind of like Jeff was sharing with us a little bit ago when he was talking to his wife. Ir tai yra kažkas tai panašaus, kaip ir Jeffas liudijo mums tai, kas vyksta šeimoje su savo žmona. On Sabbath, it's a nice suit, good family, everybody's. Sabatos dieną labai gražiai pasipuošęs, viskas tvarkingai. But what are we like when we go home? Bet kas vyksta tada, kada mes grįžtam į namus? Are we the same people? Ar mes esam tokie pat žmonės? I think it was back in the early days when I was working in Lithuania, somebody once said, we're not Seventh-day Adventists. Turbūt tai yra tas pats, kas ir tada, kai aš buvau žymiai anksčiau Lietuvoje, kai žmonės sakydavo, mes nesam Seventh-day Adventists. Mes nesam 7-osios dienos adventistai. We are 7-day Adventists. Mes esam 7 dienų adventistai. We need to be Seventh-day Adventists. We need to live our religion every day of the week. Mes turime gyventi pagal savo įsitikinimus kiekvieną mielą dieną. Anyway. And there were other things in the business world that, I found, the customer service principles. Ir aš atradau dar daugelį kitų dalykų, ką galima pritaikyti iš verslo. What I was going to share with the Bible workers day before yesterday, Thursday. Ir tai, ką aš pasidalinau su savo... Yeah, I was going to. I didn't get to, I was going to. Jis buvo pasiruošęs, bet neteko. Dalintis su Biblijos tarnautojais, bet jam neteko tai padaryti. It is the importance of listening. Tai yra labai svarbu klausytis. Do you really know how to listen? Ar jūs iš tikrųjų žinote, kaip klausytis? I thought I did. Aš galvoju, kad ne. Aš atradau, kad ne. Yeah, for me myself, I thought I knew how to listen to people, but as I studied this, I realized I don't.
Aš galvojau, kad aš moku tai daryti, bet kada aš pradėjau studijuoti, aš supratau, kad aš nemoku. You know, I watched Jeff when he's talking to people. Aš stebiu Jeffą, kai jis kalbasi su žmonėmis. You know, people have been coming to Arunas's flat, you know, looking for jobs. Žmonės atvyksta pas Arūną ir ieško darbo. Pasiūlė dėl darbo. Jo, pasiūlymai dėl darbo. And I know I am tired. I still haven't fully made the time change. Žinot, aš vis patiriu tą laiko pasikeitimą ir aš vis pavargstu. And I kept falling asleep. Ir aš užmiegu. Jeff I know is tired also. Aš žinau, kad Jeffas yra pavargęs taip pat. But he was able to sit there and give those people his full attention, to make them think, to show them he was listening. Bet jis yra stiprus ir jisai gali likti budrus ir suteikti žmonėms visą pilną dėmesį. That is very important when we're listening to people. Ir tai yra labai svarbu, kai mes kalbame apie tai, kaip You know, whether we're giving Bible studies, going door to door, passing out the newspaper. Ar mes Biblijos studijas pravedam, ar mes nuo durų prie durų keliaujam, ar mes dalinam laikraščius, Talking to people, arba kalbame su you know, žmonėmis. listening to their problems. We need to listen. We need to give them 100% or 150% of our Mes turim attention. klausyti žmonių, mes turim suteikti jiems 100%, 150% savo dėmesio. You know, and then of course our body language says a lot. Ir žinoma, mūsų kūno kalba labai daug. I learned this in Lithuania. Aš išmokau tai Lietuvoje. You know, if I see a pastor up front speaking, you can stay there. If I see a pastor up front speaking, Ir jeigu aš matau pastorių kalbantį priešais, arba taip, rankos taip, rankos kišenėse, or crossing his arms. arba taip. Boy, early on in Cholet, we were yelled at for doing this. Church members in Cholet. Ir šiauliečiai, kada mes buvom Šiauliuose, Šiaulių bendruomenė mus apšaukė. You know, Už tokius because darbus. it's rude to stand like that. It's body language that tells you. Ir tai yra negeras tonas, ir kada tu kalbi va taip. You know, it creates problems. So we need to be careful in how we act in front of people. Ir mes turime būti labai atidūs, kaip mes elgiamės prieš žmonės, kaip jie mus stebi, ką jie mato. Anyway, I don't know how much time we have here, but I know lunch is there and we gotta give John time, but I'll just give you a little bit more. Both my kids are growing up. Abudu mano vaikai sėkmingai auga. Gabriel is 18 now. Gabrielius jau 18 metų. And he's in his last year of school. Ir jau pabaigė savo mokyklą. Not yet, last year. Paskutiniai metai, baiginėja. Oh, maybe. Okay. Pagaudę. And Victoria's 17. Viktorija yra 17. She still has one more year to go. Ir dar vienus metus turės keliauti. Gabriel he has chosen his life path already. Gabrielius jau yra pasirinkęs savo gyvenimo kelią. He's pre-signed up to go into the military. Ir jis jau yra apsisprendęs keliauti į karinės struktūras. So anyway, so when he finishes school in July, he will head into the army. Well, Marines. Kada jisai pabaigs birželio mėnesį savo mokslus, Liepą jis jau keliaus ten į... Kaip jie vadinasi? Marines? Yes, kaip jie vadinasi lietuviškai? Nu, vienu žodžiu, karinės struktūras. Anyway. Ten... Karininkai. Ne karininkai. Žinau, kad pamiršau. Pėstininkai. Kažkaip tai, ne? Marines. Marines, I really don't know what the Okay, word is. military. Yeah, military. Kažkokie tai jūrininkai, man atrodo, ne But jūrininkai. no, that's Navy. Okay. The Marines is a part of it, but anyway, it's one of the harder areas to go into. Tai yra viena iš sudėtingiausių vietų, kur galima įstoti. But anyway, but both kids are doing really good. They're at Adventist boarding academy. Puikiai sekasi, abudu yra Adventisto akademijoje. And anyway, that's pretty much my life. Ir tai yra mano gyvenimas. Anyway, John? Jonas kviečiam dabar sakantis. Kaip žmona? Okay. As I said, my life has taken some changes. Kaip aš ir minėjau, mano gyvenime įvyko kai kurių pasikeitimų. Inga and I have actually been divorced for about 4 years. Inga ir aš esame įsiskyrę jau 4 metus.
We still have a very good, fairly close relationship. We still talk a lot. There's not a lot of that fighting and stuff that go on. Neturim jokio priešiškumo, turim gerus santykius. While I've been here, we've still been texting back and forth. Ir visą laiką mes susirašinėjom žinutėm ir žinom, kaip kas vyksta. We purposed early on when marriage started falling apart. Early on, when the marriage started falling apart. Ir jau tada, kada mūsų santuoka pradėjo derėti, pačioj pradžioj. We realized it was very important that we maintain, we wanted to make it easy on the children. Ir mes supratom, kad tai nebus lengva dėl vaikų. And so we wanted to make it easy. Ir mes turėjom padaryti kiek įmanoma lengviau, paprasčiau. And so there wasn't, the kids have been able to go back and forth. They've lived with me primarily because of Inga's work. Ir kad vaikai galėtų judėti pas mane ir pas ją, kadangi Inga dirba, vaikai gyvena pas mane. And so, they could go back and forth whenever they wanted. There was not, this time's mine, this time's mine. Ir tai nebuvo pas mus tokio pasiskirstimo, kad čia mano laikas, čia tavo laikas ir vaikai galėjo laisvai judėti, kada jie norėjo. Anyway, but Inga also, when we moved back to the States 10 years ago, Ir Inga, kada mes atvykom į Ameriką prieš 10 metų, she also did go to college. Ji taip pat į koledžą, į mokyklą. And she finished as a respiratory therapist. She worked in the medical field. Ir jinai dirba medicinos srityje, jinai yra dabar kaip, kas? She works with the lungs. O, dirba su respiratorinė sistema, tai reiškia su plaučiais, kvėpavimo sistema. And so she works like 4 12-hour days. That's, O, ir jinai dirba daug, 4-12 valandų per dieną. Anyway, but she's bought her own house, and she's made her a successful life for herself. Ir jinai susitvarkė savo gyvenimą, turi savo namus ir gerai sekasi. Anyway. Okay, thank you. Daugiau dar klausimų, vėliau, prie tų stalo. Jonathan. We have your report.